LRT Radio Ringas. Sveiki, studijoje Liepa Želnienė. Ir Marius Jokubaitis. Vos įsigaliojus apsaugos nuo smurto orderiui iš namų per 6 dienas buvo iškeldinti 367 žmonės. Tai rodo, kad smurtas artimoje aplinkoje Lietuvoje vis dar didelė problema, tačiau Stambulo konvencija neratifikuojama jau 10 metų. Šią savaitę Seimas pradėjo svarstyti siūlymą dėl šio dokumento kreiptis į konstitucinį teismą, na, bet vis dėlto opozicija piktinasi, kad valdantieji nutarė išaiškinimo dar neratifikuotam dokumentui ir tai vadina tam tikru absurdu. Ar smurtą prieš moteris galima pažaboti be Stambulo konvencijos, apie tai ir diskutuosime šiandien, taip pat ir ar diskusijas dėl jos nuramintų konstitucinio teismo išaiškinimas, aptarsime šiandien LRT radio ringe. Ir pirmajame raunde susitinka mišrios Seimo narių grupės narys, Seimo narys be abejo Aidas Gedvilas. Sveiki. Labą dieną. Ir nuotoliu su mumis Lietuvos krikščionių demokratų Tėvynės sąjungos frakcijos seniūnė Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė. Labą dieną. Taip. Sveiki. Ir kaip ir kiekviename ringe, mes turime ir ekspertą. Su mumis šiandien ekspertė Lietuvos socialinių mokslų centro teisės instituto mokslininkė Eglė Kavaliūnaitė Ragauskinė. Labą dieną. Labas rytas. Sveiki. Jūsų nuomonė taip pat įdomi, jeigu klausote šios diskusijos arba žiūrite ją tiesiogiai LRT portale, po LRT radio transliacijos langų rasite tokį klausimą, ar smurtą prieš moteris galima pažaboti be Stambulo konvencijos, 4 galimi variantai, taip, Stambulo konvencija Lietuvai iš vis nereikalinga, kitas variantas, taip, pakanka to, kad antismurtinės nuostatos jau perkeltos į Lietuvos įstatymą. Ne, konvencija būtina kuo greičiau ratifikuoti, ne, bet reikia, kad Stambulo konvencija būtų tinkamai išaiškinta. Taip pat, jeigu norite, galite mums parašyti ir elektroniniu paštu studija eta lrt.lt arba paskambinti telefonu ir pakalbėsime eterį, o telefono numeris 85-23-63-111. Taip pat, Gedvilai, pradėkime nuo jūsų. Stambulo konvencijos esmė viena iš nuostatų yra pasmerkti visų formų na smurtą prieš moterį. Ir smurtas šeimoje, štai statistika naujausia šio ryto, beveik 400 žmonių per 6 dienas nuo Liepos 1 dienos iškeldinta. Na, pirmiausia, ar pripažįstate, kad smurtas prieš moteris būtent dėl to, kad jos yra moteris, čia lyties pagrindu, yra problema, tai kas ir sakoma konvencijoje? Na, tai turbūt reikia pasakyti, kad bet koks smurtas tai iš tikrųjų netoleruotinas reiškinys ir visuomenėje, kiek įmanoma, turi mažiau būti tokios apraiškos, o prieš moteris, kadangi tai kiek tai silpnesnė lytis, tai be abejo yra labai aktualu, kad to nebūtų. Mūsų teisinė sistema, iš tikrųjų jau apie 90% turbūt nesuklysiu ir daugelio ekspertų ir teisininkų specialistų nuomonė yra turi tokių požymių, kurie yra Stambulo konvencija. Todėl aš manau ir jos ratifikavimas, todėl yra šiek tiek pastrigęs, kadangi na, nėra tiek jinai aktuali. Tuo labiau, kad kada skaitai, tu supranti, kad jinai yra labai su kilniais tikslais ir galbūt labai svarbi kitom šalims, kur visai nesenai dar, sakykime, moteris buvo ribojamos aukšto išsilavinimo arba jos negalėjo vairuoti transporto priemonės, dalyvauti eisme ir panašiai. Arba konvencijoje kalbama apie tai, kad turi būti apsaugotos moteris nuo žalojimo jų organų ir panašiai. Visų tų požymių pas mus nėra. Smurtas, žinoma, egzistuoja, bet tikrai Stambulo konvencija jinai nepapildo tos įstatyminės bazės, todėl manau, kad kažkokio tai reikšmingo poveikio tikrai nepadarytų. Taip, išgirdom jūsų nuomonę, ponė Mikulėnienė, kaip jums atrodo, ar moteris, na, šiek tiek silpnesnė lytis, kaip sako Aidas Gedvilas, bet pas mus vis dėlto turi daug teisių ir neaktuali mums Stambulo konvencija, ir kaip jums skamba
tie naujausi duomenys, šio ryto duomenys per 6 dienas, 367 orderiai pritaikyti, tiek žmonių yra iškeldinta iš namų. Na, skamba tikrai šokiruojančiai ir gal vertėtų paminėti dar ir kitus skaičius. Statistika, metinė statistika, kad 56 tūkstančiai atvejų, kurie yra pranešti teisėsaugos institucijoms, atvejai smurto artimoje aplinkoje, vis tik tais virš 80% yra nutaikyti prieš moteris. Tai aišku, šitoj vietoj sutinku su kolega pašnekovu tuo aspektu, kad smurtas bet kokiu pagrindu arba prieš bet ką yra netoleruojamas, bet vis tik tais tie skaičiai, na, irgi yra pakankamai išraiškingi. Tai suprantant, kad Stambulo konvencija apipinta daugybė emocingų debatų ir diskusijų, kai kurie visuomenėje žmonės kelia klausimą, ar tai neprieštarauja konstitucijai, tiksliau jie teigia, kad tai prieštarauja konstitucijai ir ginkime konstituciją, tai šio kreipimosi, Seimo kreipimosi į konstitucinį teismą tikslas ir paklausti, tai ar tai yra prieštaravimo ar ne, jeigu yra, tuomet, na, tai priimam vienaip, jeigu nėra, vėlek turbūt kitaip. Jeigu galima truputėlį dar dėl statistikos, na, truputėlį senesnius duomenis turiu, man teko kalbėti su policijos padalinio vienu iš pareigūnų ir tą pačią statistiką komentavo ir aiškino, kaip per 2 paras Liepos mėnesio nuo įsigaliojimo smurto orderio įstatymo Liepos 1 dienos, tai reiškia, pasikartosiu, 353 pranešimai gauti iš pagalbos centro, 91 baudžiamoji procedūra pradėta ir išlikusių 262 iškvietimų, 147 skirti smurto orderiai. Tai iš tikrųjų įspūdingas skaičius, bet mane neramina truputėlį šio įstatymo neišbaigtumas. Mes šiandien nekalbame apie tai, kur tie žmonės dėjosi to, viso to pasekoje. Išėję iš namų, taip, kitaip. Jo, išprašyti. Ir turbūt matykime šiek tiek plačiau. Jeigu mes kalbam apie smurtautį, tai tarsi tokie, na keršto tokie instinktai, kad, na, turbūt tam žmogui nesvarbu, kaip jam susiklostis, bet mes galvokime plačiau apie visuomenę, kaip tai gali įtakoti tolimesnėme procese. Tai reiškia, jisai gali linkti nusikalsti, galų gale gal tai žiema, gal tai minus 20, gal tai naktis. Galų gale mes rūpinamės kai kuriais atvejais dėl asmenų, kurie vartoja narkotikus, įpareigojam savivaldybės steigti kambarius, kuriuose jie galėtų save apsitarnauti ir visa kita. Tuo tarpu čia mes labai paprastai sprendžiam klausimą. Tiesiog paimam, deleguojam funkciją savivaldybėm ir nepriklausomai nuo to, kiek jos yra pasiruošusios šitai funkcijai vykdyti ir visa kita. Todėl aš pasigendu diskusijos. Aš šiek tiek papildysiu. Taip. Jūs balsuojant dėl šito įstatymo, kuris įvedė, na, apsaugos nuo smurto orderį, susilaikėte apskritai. Jūs nepritarėt šitam apskritai, kad turi būti žmogus patrauktas, iškeldintas nuo tos, iš tos aplinkos, kurioje jisai elgiasi, na, nederamai? Aš pritariu ir pakankamai gerai žinau šitą dalį, tik vėlgi operuoti kažkokiais tai pavyzdžiais sudėtinga, kadangi mes kiekvienas matome iš savo varpinės. Ir čia turime suprasti, kad mes kalbame nuo smurtautojo, kuris yra asocialus, kuris yra, na, nežinau, nedirbantis darbo rinkoje ir panašiai, padaręs galbūt kažkokius tai baudžiamuosius nusikaltimus iki tol, iki, reiškia, žmonių, kurie gyvena netgi pasiturinčiai, turi normalias šeimas, išlaiko jas ir visa kita. Tačiau kilus buitiniam konfliktui, jį prieš juos yra panaudojamas būtent smurto orderis. Tai šitoj vietoj, atsakant jūsų klausimą, kas liečia balsavimą,
išvelgdamas, kad įstatymas vis tik tais nėra išdirbtas iki galo detaliai, aš turėjau poziciją susilaikyti. Taip. Kulienė, vis dėlto Seimas, kodėl, na, ryžosi kreiptis į konstitucinį teismą, kodėl neratifikuoti 10 metų, lygiai 10 metų, ar nepraėjo nuo, na, nuo to laiko, kai buvo priimtas, na, pritarta konvencija, bet neratifikuota. Vis dėlto prezidentas sako irgi, kad Seimas, na, taip vilkina laiką, galbūt nori permesti tą atsakomybę kitai valdančiai, galbūt daugumai, opozicija, tai vadina, absurdu ir panašiai. Gal vis dėlto reikėjo, na, imtis ryštingesnių priemonių, tiesiog, na, bandyti ratifikuoti šią konvenciją, o nelaukti konstitucinio teismo. Beje, jo išvada irgi, ko gero, daugumai turbūt jau suprantamai aiški. Gal aš pirmiausia norėčiau sureaguoti dar į pono Gedvilo pastebėjimus dėl galimų įstatymo netobulumo. Tai turbūt mūsų visi įstatymai tam tikra prasme yra ir tobulintini, ir čia nesibaigiantis procesas, atsižvelgiant į aktualijas, į tikrą gyvenimą ir kaip tai veikia, bet aš tiesiog noriu pasakyti, kad yra ir smurtinio elgesio keitimo programos, pasiūlomos programos tiems smurtaujantiems žmonėm nuo įvairių priklausomybių. Jeigu yra kažkokios komplikacijos, žmogus neturi artimųjų, jam irgi yra savivaldybėje nurodytos vietos, kur jisai galėtų, na, nelikti gatvėje, kitaip tariant, ar ne, tai tikrai, na, tie minimalūs poreikiai, jie turi būti patenkinami, savaime suprantama, bet tai irgi neturi būti, na, kažkokios patogios sąlygos, į kurias, na, susiklošus tokiom situacijom, smurtaujantis žmogus galėtų atsidurti. Dabar dėl klausimo, kodėl neratifikuojama Seime, o kreipiamas į konstitucinį teismą. Tai, na, aš šiek tiek jau pradžioje minėjau, kad tiek visuomenė, tiek tarp Seimo narių yra keliami tie klausimai, arba kitaip tariant, teigiami teiginiai, kad tai prieštarauja konstitucijai šį konvenciją. Tai tam, kad, na, atsakyti galiausiai šį klausimą, kaip yra, aš tikrai nežinau, koks konstitucinio teismo atsakymas bus, tačiau, na, manau, kad išmintingas sprendimas ir tinkamas sprendimas paklausti, tuo lab, kad konvencijos klausimas visuomenėje kelia daug aistrų, daug audrų, tai kai bus konstitucinio teismo išaiškinimas, jeigu jisai bus sakantis, kad neprieštarauja, tai jau bus Seimo politinės valios klausimas, o jeigu sakys, kad prieštarauja, tuomet, nu, vėl kita tema ir matyt kiti sprendimai, kurie ir iki šiol yra vykdomi dėl mažinimo tų apraiškų smurto artimoje aplinkoje. Pone Gedvilai, iš ties, na, jūs ir kiti opozicijos atstovai vadina šį kreipimąsi apskritai apgaulę. Kodėl? Na, reaguodamas taip pat į kolegijos pasisakymą, norėčiau pasakyti, kad vis tik tas ir palinkėti valdantiesiems, kad truputėlį labiau stebėtų visuomenės apklausas ir į jas labiau reaguotų. Ir konstitucinio teismo, sakykim, išvada, jinai būtų labiau aktuali būtent po visuomenės atsiklausimo. Galbūt netgi referendumo būdu atsiklausti, ar mums ta Stambulo konvencija dar aktuali. Ir aš, man, kaip ir dar kartą pasikartosiu, kad manau, kad yra pakankamas teisinis reglamentavimas. Mes turime priimtą apsaugos nuo smurto artimoje aplinkoje įstatymą, baudžiamo kodekso pakeitimai, administracinių nusižengimų kodeksas ir panašiai. Tai viskas įstatymas priimta, buvo, kodėl neratifikuoti pagrindinio dokumento? Todėl, kad šitas dokumentas, jis, na, turi kontroversiškų sąvokų, tokių kaip socialinė lytis, taip pat švietimo srityje įpareigoja šalį daryti tam taip, tikrus pakeitimus. Taip, pone Gedvilai, bet iš to, ką jūs sakote, tai būtent dėl to ir kreipiamasi dabar yra valdančių iniciatyva į konstitucinį teismą. Gal jis jums pateiks tą atsakymą, kuris, na, nuramins tas baimės? Žinot, jokių čia baimių nėra, pirmiausia. Nerimo. Labai jo nerimo galbūt. Ir aš galvoju, kad jūs iš praktikos kalbu, kad susiduriant su teismais ir, na, dalyvaujant ar tai ieškovo ar atsakovo vaidmenyje,
ten dažniausiai esi, sprendimas priklauso nuo to, kaip tu formuluoji klausimą. Tai vėlgi, begalės yra teismų sprendimų ir konstitucinio tame tarpe, kurie, kaip sakyt, lyg ir aiškina, tačiau neapima pilna apimtimi ir mes dažnai diskutuojame, tai vis dėlto konstitucinis teismas, kaip sakyt, nepasisakė kažkokia tai dalim ir kaip tai suprasti, kaip tai vertinti ir visa kita. Todėl aš manau, kad šitas kreipimas jis tikrai jisai nevertas dėmesio, tuo labiau, kad aš labai tikiuosi, kad procedūra pateikimo, kurią mes turėjom antradienį paskutinėme Seimo posėdėje, dar mes turėtumėm pakartoti rudenį. O, įdomu, ponia Mikulėnė, iš tikrųjų, jeigu dauguma nuostatų jau yra įgyvendinta, ar ne, tarkim, yra tas smurto orderis, tai irgi viena iš nuostatų Stambulo konvencijos, tai ką čia mes galime naujo sužinoti, jeigu konstitucinis teismas pasakys, kad konvencija niekam neprieštarauja. Na, tai galbūt tikslas yra įtikinti kai kurios sviruojančius Seimo narius prieš tą lemiamą sprendimą, lemiamą balsavimą, kuris galbūt, nežinau, rudenį galbūt jis bus ar dar vėliau. Na, tai aš viliuosi, kad konstitucinio teismo sprendimas, koks jisai bebūtų, na, kiekvieną iš Seimo narių vienai per kitaip įtikins, bet kalbant apie tai, kodėl reikėtų tos konvencijos, na, vis tik tai yra tarptautinis dokumentas. Daugybė šalių ją pasirašė ir ratifikavo iš Europos Sąjungos šalių, mes esam tarp kelių, kurios dar to nepadarė. Ar Lietuva gali gyventi be to dokumento, kaip iki šiol gyvena, na, matyt, be daugybės dokumentų mes galim gyventi, bet vis tik tais, na, aš manau, kad vakarų civilizacijos principai, pagarba šalia esančiam, pagarba silpnesniam šiuo atveju, arba galbūt žmogui, kuris elgiasi nepagal nusistovėjusias socialinės stereotipinės normas, na pavyzdžiui, ar moteris būtinai turi gaminti valgyti. Gali tai daryti vyras, ar ten, nežinau, sukūrus šeimą, ar gyvenant, na, kaip sakant, dalinantis buities klausimus, galbūt kyla kažko, galimai kyla kažkokios įtampos tarp žmonių, kas čia ką turi padaryti ir kas ko nepadarė, ir tai gali būti smurto. Čia matyt, būtų įdomu paanalizuoti tuos smurtinius atvejus, bet tai, ką sako ekspertai, tai, ką sako žmonės dirbantys šitoje srityje, smurtinių nusikaltimų ar jos ar prevencijos srityje ilgus dešimtmečius, tai rodo, kad tai yra sąryšis ir ryšys tarp to, kaip, na, kokie lūkesčiai yra tavo artimajam. Jeigu galima dar... Palaukite, traukim klausytojus, nes jie irgi laukia savo progos pasikalbėti. Ir tuomet tikrai leisim dar ir jums pasisakyti. Virginijus iš Klaipėdos, sveiki. Sveiki. Mano klausimas būtų iš dviejų dalių. Vienas aspektas būtų aplamai apie įvairių konvencijų ratifikavimą ir po to jų įgyvendinimą realybėje. Tai yra, pavyzdžiui, Orhuso konvencija. Su ja mes seniai susidarėme, Vilniuje ypatingai. Aktuali tai yra gyventojų įsitraukimas, įtaka į savo gyvenamąją aplinką ir visa kita. Ant popieriaus tai mes ją seniai ratifikavę esame, bet realybėje po šiai diena labai labai toli. O dabar praktinis klausimas. O jeigu būtume mes jau ratifikavę šitą konvenciją, tai vis dėlto šitų sulaikytų, išvarytų iš namų būtų buvę 100, 200 ar 400, 500. Kaip realiai būtų tai įtakoja? Nu tai ir tada suprasime, kažkaip gal praktiškai, va taip, kad įvertinto yra ekspertė, kad įvertintų, po to norėčiau išgirsti. Ačiū. Ačiū. Dėkui jums ir Petras iš Šiaulių, sveiki. Taip, laba diena, taip pat noriu pratesti mintis, tai kad, kai jūs kalbate, kad moteris tikrai yra stiprios, 10 kartų stipresnės už vyrus, gal tik fiziškai jos yra silpnesnės, ne? Toliau, iki jūs kalbate apie konstituciją, aš norėčiau, kad, kai sakote, bus ten ar pažeidimas konstitucijai, ar kažkas tokio, jūs pasakykit, man ir kitiem būtų konkrečiai kelintas straipsnis yra pažeidžiamas dėl to Stambulo. Kitas yra, aš praeitą metą irgi sakau, paimsiu ir paskaitysiu vertimą tos konvencijos, ir ten yra tiesiog yra nesąmonė, kratinis sakinių, man už tokius rašinius vidurinį ir šitą dėjot. Ačiū už nuomonę, ponė Gedvilai, norėjot sureaguoti, gal galite ir tai, ką klausytojai pasisakė, sureaguoti. Ačiū, iš tikrųjų, Stambulo, jeigu su Stambulo konvencija viskas būtų gerai,
iš jos nesitrauktų ją ratifikavusios valstybės. Ir Turkija turi galvą. Turkija apie pasitraukimą prakalbo Lenkiją, jos neratifikavo Bulgarija, Čekija, Vengrija, Latvija ir Slovakija. Tai reiškia, šis dokumentas, kaip sakyti, ne visiems aktualus ir galbūt ne visiems tinkantis. Dėl religinių, sakykime, dalykų, dėl to įprasto gyvenimo, sakykime, kurį mes turime. Ir kaip aš minėjau, mes jau pakankamai esame progresyvus, pažangus, demokratiški, todėl daugelis nuostatų, kaip sakyti, na, visiškai neaktualios. Ir aš labai norėčiau sužinoti galbūt iš savo kolegės, tai kokių trūksta instrumentų, kokios nuostatos mums yra reikalingos mūsų teisinėje bazėje ir kas trukdo būtent jas priimti. Nes mes kalbame apie tai, kad jeigu visame, visoje apimtyje dokumentą ratifikuoti, tai kertasi su religiniais įstikinimis, visuomenės nuomonė ir panašiai. Tai kodėl mes negalime eiti kažkokiomis dalimis ir palikti tas diskusines vietas, kaip sakyt, atmetant, nes mums pagrindinis dalykas turbūt ne konvencijos ratifikavimas, bet mums pagrindinis dalykas spręsti problemą, pasiekti tikslus. Pabaigai, taip arba ne, na, jeigu vis dėlto Konstitucinis teismas išaiškins, kad neprieštarauja Konstitucija, jūs balsuosite rudinį už ar prieš? Turbūt mano ankstesnis balsavimas, susilaikymas rodo, kad aš tikrai remiu kilnius tikslus, aš prieš smurtą artimoje aplinkoje, prieš moteris ir panašiai, tačiau kada aš nematau išbaigtumo, tobulo įstatymo, negaliu prisimti atsakomybės ir balsuoti už. Todėl rudenį aš taip pat, jeigu bus toks balsavimas, aš elgsiuosi pagal sąžinį ir man didesnė įtaka turės visuomenės nuomonė, negu išaiškinimas, kuris klausimas ar visa apimtimi duos atsakymus. Supratom, ačiū už diskusiją Seimo nariams Radvilei Morkūnaitei Mikulėnienei ir Aidui Gedvilui. Taip, o dabar laikas ekspertės vertinimui. Su mumis Lietuvos socialinių mokslų centro teisės instituto mokslininkė Eglė Kauliūnaitė Ragauskinė įdėmiai klausė pirmąją dalį ir dabar pateiks savo vertinimus, tai ką išgirdo, objektyviai tikimės ir kokie argumentai jums įstrigo, kuriems jūs nepritarėt ir kokie gal logikos pritrūko. Taip, tai buvo tikrai įdomu paklausyti diskusiją. Aš, na, neapsimčiau vertinti, kurie argumentai ten stipresni, kurie ne, bet tiesiog gal šiek tiek iš tos tokios kitos pozicijos iš aukščiau pažiūrės, čia irgi nuskambėjo klausimas, ką reiškia tos konvencijos, kodėl jų reikia, kaip jos įgyvendinamos. Tai šituo atveju matyčiau būtent šitos Stambulo konvencijos pridėtinę vertę tame, kad, na, vienas dalykas, kad mes ir turėtumėm, ar ne, visas tas priemonės, kurios yra numatytos, nors šiaip irgi nesutikčiau, manau, kad tai yra toksai kompleksinis dalykas, yra ne tik tai smurtas, ne tik kalbama, kokios ten smurto formos panašiai, bet yra kalbama apie pagalbą, apie švietimą, apie institucijų veiklą, apie lėšas institucijom, apie pakankamą lėšų skirimą, apie NVO įsitraukimą, privataus sektoriaus įsitraukimą. Tai yra toksai didelis dokumentas, kurį rengia tarptautiniai ekspertai ir taip toliau. Bet tai iš to, ką girdėjote, taip šiandien. Aha. Ar jums paaiškėjo, kodėl nesutariama? Nors šiandien tai netgi ramiai pakankamai buvo diskutuojama, kas gal nebūdinga prabilus vieną apie Stambulo konvenciją, iš karto žiežirbos įsiplieskė šiandien gal dėl to, kad vakar buvo laisva diena, šiek tiek ramiau net ir Seimo dinariai diskutavo. Taip, tai dėl ko nesutariama, tai kai matau, viena šalis nemato va tos pridėtinės vertės, tai irgi čia nebuvo paliesta, aš tada trumpai labai paliesiu, yra numatytas priežiūros mechanizmas, tai yra komitetas, kuris stebėtų, na, kaip ir kitų visų jungtinių tautų konvencijų priežiūrą atliktų, tai nėra teismas, nėra kažkas tai, bet mes galėtumėm įsivertinti tarptautiniam lygmenį, kur mes esam, ko mums trūksta lyginti su kitom valstybėm ar panašiai. Tai šitas komitetas kaip ir, na, teiktų tokias rekomendacijas, vertinimus ir galbūt kai kurios Lietuvoje esančios priemonės būtų perteklinės, netgi kaip ten tie iškeldinimai, galbūt per dažnai, galbūt, na, nepagristai ir taip toliau. Tai va šitas mechanizmas irgi leistų pastebėti. Dabar dėl kreipimas į konstitucinį teismą, manau, na, šiaip manau, kad visai pagristas yra dalykas kreiptis, todėl kad kažkam kyla neiškumo ir irgi nebuvo paminėta, bet, na, kai buvo pasirašyta 2013 metais, pasirašyta šita konvencija Lietuvoje, jinai nėra ratifikuota, bet yra pasirašyta, neveikianti.
buvo irgi kreiptasi į sekretoriatą ir Jungtinių tautų ir pateikta deklaracija, kad šita konvencija būtų taikoma tik tai tose rėmose, kiek leidžia Lietuvos konstitucija. Tai tam, kad suprasti, kur yra tie rėmai, tai visai natūralu, kad yra kreipiamas ir klausiama to išaiškinimo. Apskritai dėl šitų nuogastavimų ir baimių, manau, kad čia pagrindinis dalykas yra, irgi minėta buvo vertimo klausimai, mes neturime tokio žodžio lietuviško kaip gender, kaip teisingai išversti, ir buvo verčiama ir socialinė lytis, ir lyties socialinis aspektas, ir čia, kai yra nežinomumas, atsiranda iš to baimės akis didelės ir dėl to kyla daug tokių nesusipratimų. Tai manau, mažai kad, gal dar pakalbėjom apie tą socialinę lytį, pakalbėsim iš ties antraime radio ringo raunde, kol kas dėkojame Eglei Kavoliūnaitei Ragauskienei, jos vertinimus dar išgirsime, o primename, kad jūsų nuomonė taip pat labai svarbi ir įdomi, ją pareikšti galite LRT portale, jeigu žiūrite mūsų laidą tiesiogiai arba jos klausote, atsidarykite ten LRT radio transliacijos langą, po juo rasite apklausą, ar smurtą prieš moteris galima pažaboti be Stambulo konvencijos ir Mariau, kokie šiuo metu rezultatai? Kągi, rezultatai yra tokie, kad Stambulo konvencija Lietuvai nereikalinga, sako 41% dalyvavusių balsavime, na, 30% balsavusių sako, taip, pakanka to, kad antismurtinės nuostatos jau perkeltos į Lietuvos įstatymus, mes apie tai kalbėjom pirmoje dalyje nemažai, 25% sako, kad ne, konvencija būtina kuo greičiau ratifikuoti, na ir tik tai 3% sako, kad ne, bet reikia, kad Stambulo konvencija pirmiau išaiškintų konstitucinis teismas, arba bent jau kai kurias jos nuostatas. Taip, kviečiame balsuoti ir toliau, taip pat galite mums parašyti elektroniniu paštu studija eta.lrt.lt arba paskambinti telefonu 85-23-63-111. LRT radio ringas. Taip yra. Ir antrajame LRT radio ringo raunde susitinka Nacionalinės šeimų ir tėvų asociacijos atstovė Violeta Vasiliauskinis mumis studijoje. Labas rytas. Labas rytas. Taip pat ir žmogaus teisų centro vadovė Jūratė Juškaitė. Labas diena, labas rytas. Labas rytas. Ir toliau diskusijos klausosi Lietuvos socialinių mokslų centro teisės instituto mokslininkė Eglė Kavoliūnaitė Ragauskienė ir pateik savo vertinimus po to, kai išgirs šios diskusijos argumentus. Taip, ponia Vasiliauskienė, ar buvo geras sprendimas Seimui kreiptis, na, bent jau nuspręsti kreiptis į konstitucinį. Pradėti ar kreiptis. Taip, vis dėlto einama link to į konstitucinį teismą, kai vis dėlto neratifikuojama 10 metų. Galbūt vis dėlto bus atsakyta į kai kurios neraminančius visuomenę klausimus, dalį visuomenės ir dalį, žinoma, Seimo narių klausimus dėl to, kad, na, dėl kai kurių nuostatų. Dėl to socialinės lyties pirmiausia, turbūt kas kėlė daugiausiai klausimų. Na, iš tikrųjų, manau, kad tai yra dar vienas būdas pabandyti tikinti Stambulo konvencijos reikalingumu, kuo aš labai abejočiau. Iš tikrųjų, kaip minėjau, pirmiausia dėl to socialinės lyties konstrukto, kuris, nu, kaip beverstumėm, vis tiek yra, turinys yra pakankamai... Vertimais šiek tiek dabar pakoreguota, jo. Naujame vertime, taip. Jo, bet aprasme, kad esmė ir to termina, nu, neginčiama jo yra savoka, tai yra, kad tai yra biologinės lyties atsėjimas nuo jos raiškos, taip prasme, kad mes galime... Būti. Nesutinka, Jūratė Juškaitė su jumis. Jo, tarsime, bet mes, nu, tarsime, kad tai yra... raiška, kuri gali nesutapti su biologinė lytimi. Ir tai reiškia visą naują spektrą, sakykime, lyties raiškų, kurias pagal konvenciją mes turėtumėm pripažinti. Tai yra vyras, kuris laiko save moterimi, moteris, kuri laiko save vyru, ar po operacijos ar ne. Ir galbūt atveriant duris toliau pripažinti ir kitas lytis. Tai ta prasme, tai yra naujas konstruktas, kurio nėra mūsų teisės aktuose, kuris yra mums bent jau asmeniškai ir man nepriimtinas pagal vertybinės nuostatas. Na, ir iš tikrųjų tos duris yra atveriamos. Bet jeigu teismas pripažins, kad tai yra neprieštarauja, kaip tada keisis? Dalis visuomenės kitaip pradės galvoti, ar čia niekas nesikeis? Aš nemanau, kad keistųsi jos reikalingumas. Ta prasme, jau kalbėjote apie smurto sritį, aš norėčiau dar porą sakinių, ar ne apie tai, kad konvencija grindžiama prielaida, kad smurtas prieš moteris yra tik dėl jos lyties. Paneigiant mokslo žinias, kad smurtas turi gausybę įvairių priežasčių. Alkoholizmas, nemokėjimas santykių vystyti, ar ne, priekaištai, visuomenės nebrandumas. Ta prasme, yra daugybė priežasčių, kurių konvencija
na, neapima. Ir ar tikrai mums tokio dokumento reikia? Pone Juškaitė, ar tikrai mums jo reikia ir mačiau, kad nesutinkat, kai buvo kalbama apie tą lyties socialinį aspektą, tai paaiškinkit, kaip jūs suvokėt šį dabar jau naują vertimą vietoj socialinės lyties, lyties socialinį aspektą? Žinot, aš paprastai stengiuosi, ko parašiau paaiškinti, nors mano požiūriu tiesiog atsiverti Stambulo konvenciją ir tu matai tą apibrėžimą. Dabar, kadangi su jumis kalbu, tai negaliu pacituoti, bet iš principo lytis socialinių aspektų, socialinė lytis, ar kas tai bebūtų, sako, kad mūsų lyties vaidmenis arba tai, kaip mes, kokią vietą mes užimame visuomenėje, lemia ir mūsų kultūra, religija, įsitikinimai, kitaip tariant, tai, kur mes užaugome ir kokia ta aplinka buvo. Ir kad vyrui mušti moterį nėra natūralus dalykas, tai lemia tam tikrose kultūrose susiformavusios vyriškumo normos. Ir dar kitaip tariant, ant viršaus judėsiu ir dar pakomplikuosiu, konvencija sako, kad vyrai nėra gyvuliai iš prigimties, kurių neįmanoma perauklėti. Čia grubiai sakau, kad tai reiškia, kad tie, kurie smurtauja, tie, kurie negeba pasirinkti kitų komunikacijos arba, na, sakykim, bendravimo ir buvimo santykėje būdų, jie nėra, na, nulemti savo lyties ir jie nebegali pasikeisti. Kitu atveju mes žiūrėtumėm ar ne į statistiką, mes matom, kad yra daugybė, na, didžiulė disproporcija tarp nukentėjusių moterų ir nukentėjusių vyrų ir sakytumėm, kad vyrai yra beviltiški. Bet konvencija būtent tai ir sako, kad tai yra socialinės normos, kurios įdiegtos yra su lytimi ir kad tas socialinės normas po truputėlį užsiimdami prevenciją, užsiimdami testinių darbų galime keisti. Visa esmė apie socialinę. Pone Vasiliauskienė, iš ties, kaip čia su ta proporcijomis tomis šio ryto štai duomenis mes iš policijos gavome, 367 žmonės yra iškeldinti iš namų per 6 dienas ir, na, tikslių skaičių policija dar nepateikė, bet kol kas, bent jau sako, na, tikrai dauguma vyrai. Kodėl taip yra tada, jeigu, na, smurtas tik lyties pagrindu, jums atrodo, kad tai per mažai įvertinta būtų? Jo, tarsi mes statistiką mes turime ir aš tikrai nekvestionuoju to. Dar, aišku, vienas dalykas, kiek latentinis yra vyrų, prieš vyrų smurtavimas, ar ne, tai vyrai daug mažiau kreipiasi iš to pagalbos, ar ne, bet... Esmė, kad pati konvencija, kaip gerbiama Jūratė minėjo, kad kryptų prevencijai, ta prasme, tai, nu, nėra pilna sistema prevencijos konvencijo. Konvencija yra labiau grįsta baudžiamumu, labiau teisinėmis priemonėmis, kurios kovotų su pasiekmėmis, tačiau prevencinių priemonių, ta prasme, daugiau yra kreipta į švietimą apie nestereotipinius lyčių vaidmenis, kas irgi po kuo gali slėptis ideologizuotos bet priemonės. Bet gali ir nesislėpti, ar jums atrodo, kad tai būtinai ir bus? Manau, kad tai yra vienos iš durų, kad, na, bet tai yra esmė, kad pati konvencija per mažai kreipia dėmesį prevenciją ir per daug priežasčių šalinimą. Kas, ką mes turėtumėm kaip tik labiau kreipti dėmesį. Turėtų sustiprinta būti, ar ne, konvencija, tam tikra prevencija prieš smurtą, kad to neįvyktų, ar ne? Jo, bet esmė, kad kadangi tai, nu, jinai gana ideologizuota, mano nuomonė, ar ne, tai ta prasme, labiau ir kaip tik vyrai, vat, nu, labiau jie konvencijos tekste ir, nu, už jos, sakykim, iš jos konteksto pristatomi kaip smurtautojai per se. Ta prasme, kad vyro dominavimas prieš moterį yra smurto prieš moteris priežastis. Ta prasme, pati konvencija tą sako. Ne? Tai mes vien šitą prielaidą jau visus vyrus diskriminuojam. Ta prasme, tai tie dokumento, kai kurios nuostatos, ar ne, yra įdingos ir mums galbūt nereikalingos. Įtraukime klausytojus. Kasparas iš Vilniaus mums paskambino. Sveiki, Kasparai. Labą dieną. Jūs eterį. Aš manyčiau, kad... Jau dėl šitos Stambulo konvencijos, negi Lietuva yra toks aborigenų kraštas, kur daužo moteris, muša ir dar kažkokius veiksmus atlieka. Visur pagarba buvo moteriai, buvo motinai pagarba, vaikams, šeimai pagarba. 367 žmonės iškraustyti per 6 dienas dėl smurto įtarimų, kad gali smurtauti, net nepareiškus jų. Taip, tai jums nieko nesako. Aš žinau, kad ir matau, kad yra tokie dalykai, ir net kaiminystėje teko pamatyti, bet ką darė iš kur tas atėjo, ar tas ne iš šeimos, taigi šeima turi užsiimti, auklėjimas turi būti, žmogus per sąmonę turi, galų galia tikėjimas,
ar krikščionybė liepė daužyti, ar mušti moterį, ar dar kažką. Tai kodėl mums reikia paimti iš konteksto, ištraukti, o pasakykit, ar nesmurtas buvo prieš kariuomenės kapelioną, žinatelį Svarinską, kai atvažiavę savo pričandalus, jam į veidą kišo per šitą gėjų paradą. Taip, tokių kvailysčių galima prigalvoti, kiek nori. Reikia įstatymus vykdyti, įstatymų yra pakankamai, bet nėra vykdomi įstatymai. Supratom, ponia Kasparai, dėkui. Dar Antanas iš Alytaus mums paskambino, šiandien skambina vyrai, kalbant apie Stambulo konvenciją, kažkaip tai moterų mažoka. Dar Antanai, jūs eteryje. Stambulo konvencija tai nieko mūsų Lietuvoj neįspręsi, tai tik tai gal čia užsima parodomoji veikla Seimo, kokie mes esam gudrus sumanus. Dabar 367 atvejai įvyko iškeldinimo, bet kilo konfliktai. Daugiausia niekas net neusimena nei 1%, kiek tai buvo žmonių konflikto atveju neblaivus, apsvaigę nuo narkotikų, ką nori Seimas įteisyti. Tai smurto aplinkoje visis pasekmės yra, aš manau, kad tai žmonės neblaivus, apsvaigę nuo narkotikų, dėl ko daugiausia kyla visokie pykčiai, nesutarimai. Čia reikia įstatymo varžyti girtavimą, narkotikus. Šeimoje turi būti mažiau, daugiausia šventės vyksta prie apvalaus stalo, kuo daugiau apkrauta butelių, tai rodo mūsų kultūrą. O šitoj kultūroje mūsų Seimas nulio dirba. Supratom. Ačiū, ponia Antanai, už nuomonę. Ponia Juškaitė nori sureaguoti jau kurį laiką, prašom. Na, aš gal pirmiausiai į klausytojo repliką sureaguosiu, kad Lietuvoje pastaruoju metu mes, jeigu žiūrim statistiką, mes matom, kad alkoholio vartojimas smarkiai krito ir kad žmonės geria vis mažiau ir geria svarbiausiai silpnesnius gėrimus. Tačiau jeigu pažiūrėsim į smurto artimoje aplinkoje statistiką, tai mes tokio pat kritimo nematysim. Tai tas matyt akivaizdžiai, na, užduoda klausimą, kas iš tikrųjų yra tikroji smurto priežastis ir ar alkoholis per se yra smurto priežastis, ar alkoholis kai kuriais atvejais, na, padeda ar ne, sakykim, atpalaiduoja tam tikras nuostatas ir tam tikrai įsivaizdavimą, kad dabar aš savo bobai parodysiu tai, ką reikia parodyti. Na ir taip pat noriu susireaguoti, jeigu pas mus viskas taip yra puiku ir dėl ko mane labiausiai piktina diskusijos apie Stambulo konvenciją, tai yra, kad mes galim nesutikti ir ne, galbūt galim ginčytis. Parkoja, viena pusė sako, kad netinka ta gender nuostata arba na, kažkas kitas netinka. Čia turbūt yra diskusijos klausimas, tačiau po to seka argumentas, kuris sako, o pas mus iš tikrųjų viskas yra tvarkoj. Tai ne, kolegos, nėra tvarkoj. Dabar esu atsivertusi statistikos departamento duomenis. 22 metais artimoje aplinkoje buvo nužudytos 22 asmenys. Tai sudaro penktadalį visų tyčinių nužudimų Lietuvoje. Tai jį, atsiprašau, ne penktadalį, o daugiau negu trečdalį. Tai jeigu jums atrodo, kad viskas atvarko, man tikrai neatrodo ir man atrodo, kad bent jau iš tų 20 kelių žmonių bent kelios gyvybės būtų buvusios išsaugotos, jeigu mes laiku būtumėm ratifikavę konvenciją, jeigu būtumėm pradėję dėkti prevenciją, jeigu būtumėm pradėję koordinuoti institucijų tarpusavio veiksmus, jeigu priimtumėm trūkstamų įstatymų, kurių yra apstu. Mhm. Taip, ponia Vasiliauskiene, gal sureaguokite, ar tikrai, kaip jūs manote, jeigu būtų vis dėlto ratifikuota anksčiau Stambulo konvencija, jeigu būtų, pavyzdžiui, orderis ar nesmurto anksčiau ir kiti įstatymai, gal tikrai tų atvejų būtų ir mažiau, tiesiog, na, Lietuva vėluoja su tokiais dalykais? Na, iš tikrųjų, kolegų iš Laisvos visuomenės instituto analizė parodė, kad, na, didžioji dalis konvencijos nuostatų jau yra įgyvendinta, tai yra teisinė bazė, ar ne, yra didesnė dalis yra įgyvendinta. Įgyvendinimas jau yra kitas klausimas, ta prasme, ir aš būtų įdomu išgirsti, vat, kurios, vat, kolegė minėjo švietimas, su švietimu aš drįsčiau nesutikti, ta prasme, kad, na, yra ten niuansų, ką mes mokytumėm ir ko mokytumėm, tai dalis to, tai taip, aš sutinku, kad na, tikrai nereikia galvoti, kad moteris, tarsi vyras gali mušti moteris, yra viršesnis ir panašiai, tai čia šitie... Arba, kad moteris būtinai turi daryti valgyti. Taip, ta prasme, tai, sakykim, šitos stereotipai, bet ar mes tuo pačiu
nenaikinsim nuostatos apie, nu, sakykim, nedrausime galvoti apie tiesiog tradicinę šeimą, galbūt viena moteris jinai nori, nusime, gaminti valgyti ir jai tas tinka. Bet ir tada jau įgyvendinimo klausimas, ar ne, ir, nusime, ar mūsų, kaip mums veikia mūsų krizių centrai, ar jų pagalba yra efektyvi, ar mes pakankamai dėmesio skiriam visuomenės ugdymui, tarsi yra tų minkštųjų ir gyvendinimo priemonių, ar tikrai jų pakanka ir ką pridėtų Stambulo konvenciją ratifikavus, ar tikrai mums neužtenka sėkmingai gyvendinti, nes ir tas orderis, sakykime, netaikomas iškeldinimo. Tarsi yra ten niuansų ir ne dėl, dėl to, ar pats policininkas atvykęs, ar ne, ar jisai gali įvertinti su šeimoje situaciją, ar tai yra piktnaudžiavimas, ar tai yra tikrai reikalinga iškelinti. Tiesiog atsikratymas į moteris. Nu jo, ta prasme, tai, tai yra niuansų, ar ta prasme, tų pareigūnų vystime, ta prasme, centrų edukavime vystime. Jų pačių, kad jie suprastų. Jo, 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 ir pavyzdžiui, sakykime, yra Austrijos patirtis, ar ne, kurie daug dėmesio skiria prevencijai, tai statistika rodė, kad vienu metu, kad iš tų porų, kuriams buvo taikyta mediacija, recidyvas, ta prasme, pasikartojimas buvo 10%, iš tų porų, kur taikytos baudžiamosios priemonės, recidyvas 22%. Tai matom. Išklausykim dar vieną vyrą, šiandien mums skambina tik jie, Jonas iš Lalės, sveiki. Labas rytas. Ką galvojat, ponė Jonai, reikia Stambulo konvencijos ar ir be to galima užkardyti smurtą prieš moteris? Žinoma, kad konvencijos tos nereikia, bet aš klausausi vedėjos ir visą laiką jinai mini skaičių 367 žmonės. O kiek yra iš tų žmonių skaičiaus moterų? Kaip ir minėjau, dauguma, pasak policijos vyrai, tikslių duomenų, kadangi labai ankstyvas darytas, nesuskaičiavo, tikėkimės galbūt tai padarys. Tai 6 dienų duomenis. Jūs manote, kad gali būti lygiai? Žinoma, kad gali būti, pavyzdžiui, ir 30%. Bet tai ką tai keičia, smurtas prieš vyrą ar moterį, tai jisai turėtų būti kaip ir... Prieš abilytis draudžiamas. Taip. Ir dar vienas klausimas yra, buvo sakoma, kad savivaldybė turi aprūpinti, na, išvarytą tą žmogų iš namų. Taip. Kiek girdėjau prieš keletą dienų, o kažin ar realybėje tai bus ar nebus. Taip, čia irgi klausimas, na, tų žmonių, kuriuos iš namų išvarys, iškraustys, turbūt tik tai daugės, bet kas toliau, kur jie nueis ir galbūt grįž kitą dieną ir niekas to nesužinos. Dėkui už skambutį, vis dėlto paniškatė dėl kreipimosi dalį konstitucinį teismą. Na, tiek opozicija, tiek ir prezidentas šiek tiek abejoja, ar čia nėra laiko vilkinimas, ar čia nėra, na, kažkokios tai atsakomybės permetimas konstituciniam teismui, kad štai tegul dabar jau jisai aiškinasi ir aiškina visuomenį tas nuostatas, ar jau šiai prieštarauja, neprieštarauja mūsų konstitucijai ir apsitai mūsų galbūt ir kultūrai ir suvokimui, ar vis dėlto ne, čia yra sąžiningas, na, kaip sakyti, siekis įsiaiškinti konstitucinėme lygmenyje, ar ši nuostata, ar ši konvencija yra mums vis dėlto reikalinga. Tai aš jo klausimu noriu pasakyti du dalykus. Pirmiausia, dėl prezidento. Mes, na, bent jau nevyriausybinės organizacijos dirbančios žmogaus teisės srityje ir ypač specializuoti kompleksinės pagalbos centrai labai skaudžiai buvo išgirdę prezidento pasakymą 2021 metais, kad Stambulo konvencija galimai gali varžyti žodžio laisvę ir taip pat gali kištis į švietimo sistemą, na, kažkokiu netinkamu būdu. Iš principo, ką jis pasakė, kad jis abejoja konvencijos konstitucingumu, ar ne, ar nes žodžio laisvė yra įtvirtinta konstitucijoje kaip pagrindinė vertybė. Tai prezidento patarėjo nesenus įstojimas prieš kelias dienas ir pasakymas, kad prezidentas nebeabejoja, arba tiksliau nebeabejoja dėl konvencijos konstitucingumo, manau, yra labai svarbi žinia ir rodo irgi, kad galbūt prezidentas vis dėlto, na, ar pozicija keičiasi, ar įsigilino, ar na, yra kažkokios kitokios aplinkybės. Dabar dėl paties kreipimosi į konstitucinį teismą, aš manau, kad taip, mes turim problemą, kad na, nuo 2013 metų mes nesugebėjom ratifikuoti. Ir čia strėlės krenta visom valdžiom, ir mes turėjom ir socialdemokratus, ir dabartinę opoziciją, ir dabartinę poziciją. Galbūt šiek tiek tų strėlių daugiau, nes dalis dabartinių politikų neatėjo Seimo su šitą agendą ir su šitą darbotvarkę. Bet kas man šiek tiek gal keista arba atrodo susiaurintas dalykas dėl konstitucinio teismo kreipimosi, kad šitą klausimą mes žiūrim labai techniškai. Tai yra pasakys, prieštarauja ar neprieštarauja.
Bet konstitucinis teismas, juk aiškindamas ir pasisakydamas dėl socialinės lyties ar lyties socialinio aspektų, kaip tame būtų, dėl švietimo, dėl kitų keliamų klausimų, jis turės taip pat ir pagrįsti savo nuomonę. Kitaip tariant, suformuoti argumentus, kurie bus taikomi ir vėliau. Ir tai yra be galo svarbu, nes ES lygmenyje yra rengiama direktyva kovoti su smurtu prieš moteris ir smurtu lyties pagrindu. Tai pagalvokim, po 2 metų ar 3 metų atkeliaus ta direktyva, tai mes vėl ginčysimės dėl to paties ir apie nieką ir vėl kalbėsime apie kažkokią sąvokas arba dar kažką. Tai aš sakyčiau, net jeigu konvencijai ratifikuoti pritrūks politinės valios, konstitucinio teismo išaiškinimas padės padėti pamatus ir paaiškinti, tai vis dėlto, ar ta lytis socialiniu aspektu kažkaip nedera su Lietuvos teisinė bazė, nors aš sakyčiau, neabejotina, kad mes jau dabar savo įstatymus taikom, nors turim parašytą lytis, bet apie lytį kalbėdami mes taip pat įtraukiam ir kultūrinius socialinius aspektus. Tai aš matau pridėtinę vertę ir konstitucinio teismo nutarimą traktuoju ne taip ar ne, bet paaiškinimą, apie ką yra Stambulo konvencija ir apie ką yra šitie keliami klausimai Lietuvos teisiniame kontekste. Taip, čia rudenį ko gero bus diskusijų pratesimas. Dar Algimantas mums paskambino iš Vilniaus. Sveiki, Algimantai. Alio, labą dieną. Labą. Žinot, mes dabar noriu pasakyti dėl tų įstatymų, kaip sakoma, kad daug jų yra priimta ir daug kas labai, taip sakant, tos konvencijos ten pagrindu. Bet aš tai galvoju, kad dauguma žmonių tai tų įstatymų niekai nelabai ką žino, nelabai kas jos ten skaito, ir tie įstatymai žmonėms yra, tai kaip sakant, tik tai popierėlis. Nežinojimas įstatymų, kaip sakant, už atsakomybės neatleidžia. Ir pagaliau nors viena moteris mums paskambino, tai labai sveikinam Ireną iš Vilniaus. Sveiki. Labą dieną. Žiūrėkit, pateikti pliki skaičiai. Jokios analizės nėra. Tik tai skaičiai pateikti. Kiek iš jų vyrų, kiek iš jų moterų ten nustatyta smurtavusių, kiek iš jų neblaivių, kiek apsvaigusių nuo narkotinių medžiagų. Nu, pateiktus labai sunku pasidaryti tikrą vaizdą iš pateiktų skaičių. Taip. Bet jeigu Stambulo konvencijos nuostata nebūtų apvilkta dar kitais tokiais sprendimais, tai visuomenė net ir neprieštarautų, bet kadangi ten įvilkta yra visai dar kitų nuostatų, tai visuomenė ir prieštarauja. Taip, o dabar, kur dabar dėti tą žmogų, jūs neįsivaizduojat, kokia ilga iškeldinimo procedūra. Dar teisininkai net nevertino šito dalyko. Taip, kad čia ne taip paprasta. Bet jeigu išimtų tas nuostatas, kurios visuomenė labai prieštarauja, tai būtų visai kas kita ir būtų priimta. Ir Seimo nariai priimtų, prabalsuotų už tą Stambulo konvencijos. Taip. Ačiū Jums, kad paskambinot. Labai dėkojam, ponia Vasiliauskinė, jau apibendrinant, ar ne? Konstitucinio teismo išvada pakeis Jūsų nuomonė, jeigu pasakys, kad neprieštarauja nei tas lytis socialinių pagrindų mūsų konstitucijai, nei švietime nerastų problemų, ar pakeistų Jūsų nuomonė ir peticijų prieš Stambulo konvenciją neberengtumėt? Ne, nemanau, kad tai pakeistų mano nuomonė, nes tos nuostatos jos vis tiek lieka ir na, tas turinys ateina iš tarptautinių organų, kurie, ta prasme, kurio konvencijos priėmimą labai sveikino ir LGBT teisės atstovaujančios institucijos kaip pirmą dokumentą, kuriame tas gender yra įrašytas ir tai iš tikrųjų, mano nuomonė, atveria duris vis tik lyties tapatybės kitokios negu biologinės lyties pripažinimui. Tai, na... Net ir tas naujas vertimas jūsų netenkina. Tai jau nekalba apie socialinį lytį, kalba apie lyties socialinį aspektą. Taip, bet vertimas, tarsime, oficiali konvencijos kalba yra anglų, turbūt ir prancūzų, kaip Europos tarybos. Tai, nu, mes, mūsų vertimas nėra oficialus. Ką, dėkuojame Nacionalinės šeimų ir tėvų asociacijos atstovai Violetai Vasiliauskinė ir Žmogaus teisų centro vadovė Jūratė Juškaitė. O dabar savo vertinimus apie išsakytus argumentus pateiks Lietuvos socialinių mokslų centro teisės instituto mokslininkė Eglė Kavoliūnaitė Ragauskienė. Tai kaip nuskambėjo jums ši diskusijos dalis? Na, nepasakyčiau, kad irgi būtų aršus debatai. Sakyčiau, dalyvės netgi šiek tiek ir papildė vieną kitą, ar ne? Na, kalbėjo šiek tiek apie skirtingus dalykus. Tai iš tiesų sutikčiau su to pastebėjimu, kad na, ne tiek svarbu pats tekstas ir kas ten parašyta, kiek yra įgyvendinimas svarbu.
Ir tai, ką turim jau dabartiniuose įstatymuose, jeigu būtų tinkamai gyventa, jeigu tie policijos pareigūnai irgi žinotų nuo iki kaip daryti, jeigu psichologinės tam tarnybos veiktų, kaip turi būti, tai matyti ir ta situacija, na, ženkliai būtų kitokia, o va šitas va dokumentas, na, kaip ir tokį uždeda, kaip pasakyti, tokį bendrą visą vaizdą, kaip ta sistema turėtų veikti. Tai čia, bet kaip galim kalbėti ar nacionaliniai įstatymai, ar konvencija tam, kad veiktų, na, reikia tinkamo įgyvendinimo ir tinkamo mechanizmo pačioje Lietuvoje. Dabar kalbant dėl to gender aspekto, kur irgi iškilo, na, kaip ir minėjau, sutinku, kad yra nuogastavimų ir neiškumų dėl to interpretavimo, bet vis tiek, na, siūlyčiau, kas buvo pačiai pradžiai minėta, pažiūrėti, kokiu tikslu jisai vartojama šitas terminas. Tai visų pirma, kalbama smurtas prieš asmenis, ne, na, prieš moteris, o jau kaip suprantam, jau ta moteris ten ir ta biologinė lytis, socialinė lytis, ten taip toliau. Na, vis tiek visi turbūt sutiks smurtas prieš bet kurį žmogų negali būti pateisinamas ir taip toliau, tai nuo čia pradedam. Kitas dalykas, ta visa edukacija, kaip mes į tą žmogų žiūrim, kokį jisai ten ar vaidmenį, ar visuomenę suteikia, ar jisai pats savo suteikia, ar kažkaip tai, na, tai neturėtų skirtis vis tiek, na, jeigu esam demokratinė valstybė, tai smurtas neturėtų būti toleruojamas. Ir ta edukacija turėtų bent jau pagal šitą konvencijos tekstą susivesti tik tai, na, į tą, kad mes toleruojame žmonės kaip žmonės tiesiog ir nereikėtų čia smurtauti dėl to, kad tas žmogus yra kitoks. Ir lygiai taip pateikti pagalbą dėl to, kad žmogus turi kažkokį socialinį ten vaidmenį kitokį. Tai vat aš tiek matyčiau ir aišku, konstitucinio teismo išaiškinimas irgi sutinku, kad yra labai svarbus, būtent pats išaiškinimas, tų ribų nustatymas, argumentų pateikimas tikrai be abejonės yra svarbu, bet irgi, na, tas neturėtų, kaip pasižiūrėjau, į kokias, na, kaip teigiama, kesinamas į konstitucijos nuostatas, tai, na, tiesiog, man atrodo, tas kelias yra labai tolimas ir čia, na, tikrai sunku išvelgti, pavyzdžiui, dėl kalbos keitimo, ar ne, šitas dalykas. Klausytojai čia labai, na, nerimavo vis dėl to, ta statistika, kurią mes pateikėme jiems, na, kilo neiškumų, tai vis dėl to, kokios yra aplinkybės. Ką tai rodo, kad visuomenė dėl to nori žinoti, jiems kyla klausimų dėl to, kodėl iškelinta, kokios buvo situacijos, ar ne? Kaip man, tai kodėl visuomenė tai labai rūpi tas ir gal tikrai čia reikia analizės gilesnės, neužtenka vien skaičius. Na, aš sutinku, kad jau reikėtų turėti, na, gerai būtų matyti, kiek vyrų ir prieš kiek moterų buvo smurtauta. Tai, aišku, šitas turbūt irgi, na, tas skaičius... Na, bet čia būtų nesunku atspėti, ko gero, ar ne? Ko gero, bet, na, vis tiek jau, kas tikra, tas tikra. Bet dėl aplinkybių tai irgi, na, realiai, jeigu smurto faktas yra, tai, na, koks jau skirtumas, kokios tos, negi bus pateisinama pati nusipelnė, ar ne, na, negalėsim pateisinti vis tiek, smurtas yra smurtas. Ačiū Jums, dėkojame ekspertei Eglei Kavaliūnaitei Ragauskienei, dėkojam, kad Jūs atsakinėjot šiandien į mūsų užduotą klausimą, ar smurtą prieš moteris galima pažaboti be Stambulo konvencijos, šiandien Jūsų klausėme. Taip, Stambulo konvencija Lietuvai iš vis nereikalinga, mano 43% atsakiusių, 27% mano, kad pakanka to, kad antismurtinės nuostatos jau perkeltos Lietuvos įstatymus, 26% pasisakytų, kad konvenciją reikia būtina kuo greičiau ratifikuoti ir nebet reikia, kad Stambulo konvenciją pirmiau išaiškintų konstitucinis teismas, mano 4% atsakiusių. Taip, dėkojame visiems laidos dalyviams, su jumis buvo Marius Jokūbaitis ir Liepa Želnienė. Ir jeigu nespėjote išgirsti visos laidos, netrukus ją rasite LRT radiotekoje, dėkoju, kad klausotės LRT ir žiūrite taip pat LRT radio ringą. Mediatekoje taip pat įrašą rasite. Dėkojam Jums, kad būnat kartu. Iki. Gero savaitgalio. Iki.